Agirdi. Gerai išsimiegokit. Artėja 9-osios Šiaulių naktis, 18-asis Šiauliai džias ir 2-asis kilovats. Daugiau informacijos naktis.lt. Ir vėl negrįš namo savaitę per tą Šiaulių naktis. Labas vakaras, mėly šiauliečiai. Mums iš tiesų be galo malonu švęsti tokią ypatingą šventę Lietuvai ir visoms trims Baltijos šalims. Be galo malonu. Labai reikšmingas ši diena. Na, o savo pasirodymą pradėsime su kompozicija skirta kontrabosistui Charlie Haydenui, džiazo kontrabosistui. Ir jis buvo įkūręs Liberation Orchestra, orkestrą, kuris kalbėjo apie laisvę. Jis kovojo už ekologiją, už žodžio ir žmogaus laisvę. Tad mums tos temos artimos, jaučiam, kad jos idealiai tinka šiandienai, tad pirmoji mūsų kompozicija Music is the Ocean, na, o mes esame Cinamono. Thank you.
music fills me up and blows my mind. Music is the ocean When Charlie plays, I'm losing the time. Feeling devotion, devotion. Music fills me up and blows my mind. Music is the ocean Ačiū labai. Taip, muzika yra vandeninas, iš tikrųjų.
Manau, kad žmogaus sielą pripildantis vandenynas. Na, o sekantis mūsų kūrinys skirtas mažai mergaitį, mano dukrai, kuria yra beveik ketveri ir ji, jos vardas yra Sibilė, tai taip ir vadinasi ši daina Sibilė ir iš tikrųjų viskas yra apie ją ir jai. Do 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 do
Ačiū labai. Ačiū labai, brangiai. Ar galėčiau paprašyti garso režisieriaus truputėlį? Pirštų į dangų. Kaip jūs jaučiatės? Kaip jaučiatės, brangiai, tokį švenčiam, tie žydį laisvę. Puikiai? Gerai, geras ženklas. Dabar aš tai esu šitą jausmą patyrus, manau, kad ir jums tai buvo. Manau, kad didžioji dalis žmonių kartais turi tokį vidinį draugą, su kuriuo galima įsivelti per ilgas diskusijas. Ir, na, žinot, čia galima pavadinti sąžinės jausmų arba šiaip kažko. Tai sekanti mūsų kompozicija, gudri žuvis, apie gudrį žuvį gyvenančią viduje, su kuria tikrai, manau, kažkada diskutavome visi. Gudri žuvis.
gudri žuvis, bet yra ir gudresnių. Ir jų balsai jau šaukia iš gelmių. Šviesų birželio vidurnaktį. Vytauto Kernagio parašyta muzika Marcelijaus Martinaičio tekstui eilėraščiui. Šviesų birželio vidurnaktį. Išmins mane balda sodininkas dar nepabudusia. Su birželio vidurnaktį kabančiais lieptais virš mėnesio vandenys tyvuliuos ir žvaigždės žydės kaip lelijos. Matysiu šeina mergaitė nuo žiedo ant žiedo lelijo ir krentant mėnesio lengvas mergaitės šešėlis. Ir ves mane baltas sodininkas kabančiais lieptais, dar nepabudusia. Tai kasgi pažadins mane tą šviesų birželio vidurnaktį? Šviesų birželio vidurnaktį, kasgi pažadins mane? Ir kasgi mane atpažins, kasgi mane atpažins, kai aš jau
neatpažįstama. Ačiū labai. Vytis Nivinskas.
Simonas Šipavičius. Ir Šiauliai. Na, dabar pasikalbam apie talentus, kad kiekvienas iš mūsų turim įvairiausių talentų. Kažkas, pavyzdžiui, pyragus labai gerai kepam. Vakar pasakė mano dukros darželio auklėtoje, kad labai daug dirbo su kibinų forma, pavyzdžiui, labai gerai kibinus daro, kažkas labai gerai bendrauja, labai daug skaito. Nu, žodžiu, talentai, šokam, dainuojam, visi tikrai kažką ypatingo mokam ir galim. Tai va, šita kompozicija yra apie tai. Sau pagalvot, kur aš čia geriausia?
Wearing your own shoes makes me blessed and used for the right way. For the right way. For the right way. Vytis Nivinskas, Simonas Šipavičius, Žygimantas Bačkus, Domantas Razmus. Ir taip, ir Šiauliai. Ačiū labai brangiai. Matau, kad jau ir šokiai prasideda. Labai gerai, geras ženklas. Teisingai, visai gerai keliauti šokiu. Ritmu, laisvės keliu. Balti medžiai. Kompozicija, kuri buvo nugulusi gan ilgą laiką į stalčių ir laukė savo dienos šviesos. Ją parašė mūsų kontrabosistas Vytis Nivinskas, aš sukūriu tekstą. Ir na tai va, tai dabar ją turime mūsų vinilinėje plokštelėje. Ir kur dabar lenkiu, tai pasakysiu. Jeigu norite turėti mūsų namuose, va tokius visus vainus, tai man iš dešinės yra komanda, kur savanorių komanda, kurie turi mūsų vinilus ir CD. Tai jeigu tik norėsite, labai labai kviečiam užsukti ten, su visais parašais kepsim šviežiai jums. Esame Cinamono. Na, o dabar prieš paskutinis arba paskutinis mūsų kūrinys, taip? Balti medžiai. Thank you.
žiūriu, kai baltos mintys virpa. Ir taip gražu, kad noriu būt baltų medžių. Ir tau virpėčiau, jei tik taip pakeltum galvą. Pamažu žiūriu, kai baltos mintys virpa. Ir taip gražu, kad noriu būt baltų medžių. Su vėju išdainuočiau tau savo meilės kalbą. Žiūriu, kai baltos mintys virpa. Ir gera būti man baltų medžių, kurį liečia tavo pirštai.
ačiū labai brangiai. Simonas Šipavičius, saksofonas. Domantas Razmus, muršavėjai. Vytis Nevinskas, kontrabosas. Žygimantas Bačkus, gitara. Ir mes esame Cinamono. Ačiū labai, užleidžiam sceną.